Kasdien mus atakuoja milijonai bakterijų, tik mes jų nematome. Pagalvok, kiek kartų šiandien pirkai parduotuvėje. Glostei šunį? Lietei kompiuterio klaviatūrą? Nepaleidai iš rankų mobiliojo telefono? O kiek kartų plovi rankas? Kai užkandžiaujame neplautomis rankomis, virusams, bakterijoms ir parazitams, tai tikras vakarėlis. Taigi, jei nenori be reikalo alinti organizmo, įsidėmėk, kad didžioji dalis užkrečiamų į lygų plinta per nešvarias rankas. Todėl plaukės taip, kad bakterijų nebeliktų. Netrumpiau nei 15-30 sekundžių. Išmuiluok ir patrink delną į delną. Tuomet plaštakų viršų, dešinės ir kairės. Nepamiršk tarpupirščių, panagių ir nykščių. Patrink abu delnus sukamaisiais judesiais. Galiausiai nuplauk juos švariu vandeniu ir nušluostyk. O kai nėra kur jų nusiplauti, turėk su savim drėgnų servetėlių ar specialaus antibakterinio skysčio. Štai rankos dabar švarios ir saugios. Nesidalink bakterijomis su aplinkiniais. Plauk rankas dažniau ir būk sveikesnis.